Reikia pamesti kažkur. Iki biržos, okei? Jo, gerai. Tai tu nori pasakyti net serverio, tai yra miestelio senbuviai. Kelinėje šaibos pienininkuose? Jo. Oi. Taip, išjungiai tai? Atsijungiau pat. Taip bandau kulniuot aš link ligoninės. O, tai jo, galiu palydėt. Nu da, opa. Leidžia važiuot. Salerkus nėra, bet jo, leidžia sės. Opa, jei girta tik gyvas. Gal į operaciją jį paėmė. Jeigu policija sustabdysiu šitą ragą, ne? Jo. Galim palikti dar biškį pamainint. Galim šiaip. Užteks. Salerkus, kai žinu, važiuot. Geras klausimas, ne, mama šiaip gali sustoti, negali, ne. Daug nereikia, nepilk. Jis man parašė žinutę. Sako, jūs tie normalus mano akysę nuskuodė. Nu kaip gyvoji. Mano akysę nuskuodė. Gyda, tu nepyk. Mechanikai. Jo, reikia rinkinuko. Jo. Permeštuką. Gražus drabužiai. Koks vardas tavo, sakė? Xeras. Užsienietiškas čia koks? Aš sėčiuoju užsikūrus Olerkos ir varau pipik. Na tada iki. Palauk, koks vardas tavo? Esu Gabrielius. Ką, aš žinau, važiuojam su to gruzavyku, gerai, kad tu supylim tos Olerkos. Važiuojam. Čia gali trumpyt kelią. Na, jau galim vis tiek ne mūsų mašiną. O, jau po mašinos. Jopa. Ai ne, viskas gerai, gal. Tvirtas žipas. O, atsiprašau. Wow. Ne, palauk. Noriu čia sumoka dirbti. Belė kiek žmonių. Daug žmonių. Man atrodo, pieniniai geriau būtų. Nu, galim palikti iki ten. Niekas nepavogė. Kai aš čia tokia mašina ir vok, žinai. Aš. Ai, čia yra darbo biržo? Jo. Ar čia? Tai čia biškį trumpinsim. O, jo. Su savo mašino taip nevažiuočiau. Nu, uždarova. Tru. Galim šauti į paletą, aš jogiau šitų varyšiau. Ai, tai palausiu, ko mes varyšiam, jau nėra mūsų mašino. Ai, yra, nemačiau glembo. Nes įgazdai. 10%, nu gal datrauksim. A few moments later. O, nežinau, ar datrauksim. Man irgi jau nepatinka. Daug nereikia, nepilk. Reikia kažką sustabdyti, arba taksikės. Gal kažkas pravažiuos, bus labai gerai. Normaliai, gaidys vemtas. Gerai jau tiek. Biški kaktą praskėlė, bet po ratų nepalindau, žinai. Po stojo. Pavėši draugužį. Ir jie pakročia, paimk jį ant rankų. Padėk, prašau mane. O kaip malonu. Labas. Labas. Tikrai ne kebabas. Gerai, aš jau manau varysiu. Nu, davai. Ata. Ok, aš irgi einu, nežinau. Ata, sėkmyto. Čia radau išmestų gyvų vištų. O čia palikta atrakinta mašina, su kuria nuvažiavau pas mechanikus ir bandžiau parduoti jiems tą vištą. Gal norit vištą pirgyvą? Labai gera višta, daug kiaušinių dėda. Višta? Jo. Man, žinok, nelabai. Turiu tų kiaušinių. Bet gera višta, pamatytum, graži. Išauklėta, išdresiruota. Kokia kaina? 5 štukos. Eina, sauti, čia jau auksinė višta. Tai auksinis kiaušinis dėda. Toliau variau pasikasnėti iškasnių ir pakeliui radau šiek tiek sveikesnę mašiną, bet tik vėliau supratau, kad tos galinės padangos keuros. Tad sėdau į praeitą mašiną ir netrukus ją apverčiau. Sugalvojau, kad reikia pasimti tą subariką su sprogusiom padangom, kad atverščiau šitą mašiną, tai taip ir padariau. Bet mašina neužilgo vėl buvo apversta. Ir tik atvažiavęs supratau, kad pamiršau įsidarbinti į skaldakasius. Todėl pradėjau ieškoti, kaip grįžti atgal į miestelį. Planu jį paleto varyti? Planu. Mes taltum? Jo, gali. Gal nori pirkti vištą, kuri deda auksinius kiaušinius? Ne. O važiuosi atgal? Kas nėtis? Tai gal prikabini ir mani? Gerai, ten tavo mašina buvo apturtas. Radau. Ir gali duoti golfą. Už kiek? Ne, dipį gali duoti, o nu. Tai tada būtų žiauri gerai. Biškai paškasinėsim, galėsim varyti. Gal varom jau? Kiek okay, galim. Gal nori pavairuoti? Moksų daužysiu. Bent ant autostrados galėsiu pavažiuoti. Ne, nu, smagiai važiuoja, smagiai. Tadį. Wow. Gyvas? Gyvas. Gal jimktų geriau vairuot. O tos golfas girdėjo baisai driftino, ne? Jo. Beveik neina pavažiuoti jo. A, koks žvėris. Jo. Noriu gal pralėkti. Nu, galiu. Žiauri nesivaldys. Wow. What the fuck, taip su jie važiuot? Nežinau. Drifto mašinė karo. Čia tik šert su ją, nieko daugiau. Net negali mentai braust, kad su ją driftinė, nes šiek kitaip neįmanoma. A tai tu Zenius. Lemba, pamiršau vardą. Tai buvo, viskas jinai mano? Jo. Gerai, labai dėkui tau. Mės, gal galėtum pavirti. Žinoma, sės draugužiai. Truputį pašėriau ant placo ir kadangi buvo kokia 2 valandą nakties, maniau nuvažiuosiu pasikasnėti iškasenų. Tikėdamasis, kad ten nebuvo žmonių, bevažiuodamas sutikau savo streamų žiūrovą, su kuriuo apturėjau trumpą pokalbį ir gavau šiokią tokią dovanėlę.
Drūva. Kaip tu einas? Gerai, va, gavau dovanų gošą. Tu įplaštų irgi kažką jame sukačia. Jėzus, normaliai, dėkoju baisiai. Maniau nebuvo šia žmonių, čia vis tiek dar darbas vyksta. Jo, jo. Pamatęs, kad žmonių vis dar yra, nusprendžiau pastatyti golfą ir atsijungti. Bet atvažiavęs iki garažo pamačiau, kad golfo remontas kainuoja 13 tūkstančių. Todėl parašiau tam čiuvelį, kuris davė 5 štukas. Jis pasakė, kur galiu nusipirkti taisymo rinkinuką, tai taip ir padariau, dar šiek tiek pašnekėjome. Na ir pastačiau gošą į garažą ir atsijungiau. Pabaiga. Sveiki visi, čia Begėdis ir šiandieną mes ir vėl sugrįžtame su Algiu. Tikriausiai matėte mini montažą, ką veikiau už kadro. Ir kiek žinau, dabar serveris yra šiek tiek atsinaujinęs, jį perkėlė ant kito hostingo. Tai kažką girdėjau gandus, gali būt, kad nebus mašinų, bet einam greitai iki garažo prasičekinti. Ar mano gošas vieto ar ne vieto. Iš tikrųjų, galėtume pirkti kitą mašiną, turiu nemažai pinigų, gal kokie 20 tūkstančių, nežinau. Jo, 23 tūkstančiai. Bet manau, kol kas dar bus gerai ir gošas. Jo, yra gošas, va ir kelį. Va. Ir išvarom skersi. Nesveika mašina tas gošas, va. Opa, can you see me, I don't see you. Tokį jau, va, 360, no scope. Jūs pažiūrėkit, va taip ir važiuosim visą kelią. Blade'as ne mašina, what the fuck. Su juo tiesiai neina važiuoti, nebent va taip suktis. Praranda sąmonę, tikrai praranda sąmonę. Su jebašino mano gošo, tik išvažiavau iš garažo. Čiūkinkis algi. Va, da, duris, Jesus Christ, nepyk. Tai gerai, gerai. Ribgošiukas, va, užsikūrė. Okei, okay, gal tada biskį ramiau mieste važinėjom, bet čia pavojinga, šiek tiek varom iki mechanikų, pamandysim susitvarkyti. Biskį prisivažinėjom, nieko nėra. Ai, va, yra. Hello, hello. Labą dieną, mechanikas, reiktų naujų ratų. Primigęs mechanikas. Hello, mechanikas, labas rytas. A? Nu, patvarkytų mašiną. Jo. Tai taip, tvarkyk jiem. Jie pirmie atvažiavo. Diskriminacija. Patvarkyti. O kiek kainuotų mašinas perdažyti? Tai tada ir perdažyti dar reikia. Koks tavo vardas? Algis. O, žiūrova. Taigi aš tave žiūriu per savo tą kompą. Gerai. Ir dar tada spalvą reikėtų padaryti tokią kaip mano blokai. Tai aš nemokamai tau padaryti. Oi, kaip ačiū. Ai, nori aš tau atiduosiu savo Batmaną. Davai. Ne, jokai. O, tas triperis nesusitvarko. Mechanikas prastas. Tai čia vienam antifrizo šlangelę nukandau. Tikras mechanikas. Va, stovi, žiūri, kas čia darus. O, kap nauja. Nu, kap nauja. Triperis tas tavo golfas. Kokia dedam spalvikę? Tokia kaip plaukai mano. Rožinė. Žydra, kokia rožinė. Žydra. Žydra prie raudono, ar ne? A, dvi spalvos keičiasi? Jo, jo. Nu, tai užmė žydrą, pažiūrim, kaip atrodo. Kokia? Žydra, nu kaip mano plaukai. Žydra, žydra, žydra. Rožinė. Ne, mano plaukai žydri, mėlyni. Tai sakyk, kad mėlyni, o ne žydri. Nu tai žydra yra mėlyna, tik šviesiai mėlyna. Va, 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 va. Gerai, nemokam. Ir ką da? Nu ir viskas. Tai viskas? Jo. Dėsim golfą. Nesakiau, kad gali pralikti, nu bet okei. Okay. Oi, tu. Dabar ta bus prikolo. Nu, parodyk klasę. Nu žiauriai, tu čia stumysi neliumbai. Vari parodžiu, kokias mašinas turiu. Ne, aš lėksiu biškį. Kur? Nesakysiu paslaptis. Vari mišką. Ne, nori iki garažo tavo. Kažkoks čiudnas ar mechanikas. Labą, ačiū. Labą, dėkui. Iki. Daugiau niekada su nenoriu susitikti. Nu va, gošiukas sutvarkytas, mechaniko prabandytas. Dabar palaukit, aš čia gali būt, kad jums turiu šokių tokių žinių. Man reikia biškį pašaukti iki Discordo. Gerai, kol kas naujienų nėra, būsiu biškį apgavęs, bet jeigu bus naujienų, tai būtinai pasakysiu. Kol kas nenoriu spoilinti. Šiaip keista, kad gošas šeria. Ar gošas neturėtų būti priekiu varomas? Va, suktukas, dvigutukas, suktukas, dvigutukas, suktukas, dvigutukas. Parduodi golfą? Jo, šiam štuku. Šiam štuku. Aha. Gerai, viso gero. Ne, įkainojama mašina. Šiaip nežinau, kiek jis kainuoja. Ai, 12, gal 13. Žodžiu, kol kas reikalai su tais reikalais, apie ką aš tekėjau, nejuda, tai manau galim pamatyti nusipirkti kitą mašiną. Iš pradžių planavau pirkti su bariką, bet kadangi pavyko gauti biškį daugiau pinigų, tai galvoju, gal reiktų pasimti kokią huligankę. Dabar įdomu, ar man reikia priparkuoti gošą ar ne. Nu gal priparkuosiu, bet nežinau, kaip čia veikia sistema. Gerai, gošą priparkavau ir dabar bėgam iki salono. Dar klausimas, ar reikia grynų pinigų, ar tinka ir kortelė. Automobilių parduotuvėje, va, man šita turėjo išeiti, bet dabar 32 tūkstančiai jinai kainuoja. Gal pakeitė kainas? Arba aš kažką sumaišęs būsiu. Yra toksai iš 25, bet dabar ne tiek neturiu. Jums čia realiai nieks neišeina. Su barikas nebent. Nu supratau, gerai, tada jau čia reikia lėkti iki skaldakasių. Dar biški pamainint, kad išeitų huligankė, reikia 3-5 štukų, tai mums trūksta nemažai. Nebent nepirkt huligankės, o pirktą pitaką. Žodžiu, pasikeitė planai, atrašė tą žmogus, kurio laukiau. Tai kai jisai prisijungs, pamatysite, ko mes čia visi laukiam. O kol laukiam, priminsiu paspausti laiką. Jo. Ir dar galite užprenumeruoti, jeigu to nepadarė. Paskambaliot varpelį, pračekint narystės, jeigu norit kanalą ir parašyt kokį gražų komentarą, kad ir gražus komentaras kaip praeitam video. Jūsų komentarai labai padeda kanalui ir man pačiam jis įdomu pasiskaityti. Tad ačiū visiems, kas komentuojat. Tuk, tuk, tuk. Tuk, tuk, tuk. Sveiki, žiūrėkit. Kokį klausimą turiu tokį klausimą klausyti jūsų? Jūs turi klausimą? Jo, jo, kokį klausimą stovėt policijos? Tam. Laukiu jūsų kolegos. Ai, nu tai einam tada paskui mane. Kiek laiko jau laukia? Ką tik atvažiavau. Jos neužilgino, biškį lėktuvė, biletai buvo.
Ilgokia. ne, viskas gerai. Spina prišalus. Aha, šitos pusės teks badyti. Palauk, truputį atrakysiu aš. Žodžiu, kaip ir supratote, jaučiu ir video pavadinime matėte, Algis buvo pakviestas dirbti policijos departamente. Ir Algis bus pareigūnas. Tikiuosi, viskas bus gerai. Pirmas mano darbas su pakvietimu rolpai. Gerai, einu paskui. O kaip čia gražiai įsikūrė. Jo, stogas žalias, perdažytas viską, ką tik neprasiniausiai remonto gavo. Tai pradedam pirmą nuo pradinių klausimų. Kiek laiko esi mieste? Apie savaitę laiko. O kaip su patirtim policijai turi, ar ne? Neturiu policijos patirties. Supratau, gerai. Ar esi kad nors gyvenime laikę šaunamą į ginklą? Jo, tėvas duodavo pašaudyti į taikinius išorinio. Išorinio, ne? Bet metalinis orinis buvo, ne plastikinis. Taip, tai aišku. Nieko daugiau neturėjo tokio rimtesnio. Ne. Duos orinio šaudyti, būsiu vienintelis pareigūnas orinio. Gerai, vardas pavardė. Algis vata. Gerai, Algi, kaip su mašinos teisėm, ar turėsiu tikiu? Taip, turiu teisės. Tai dabar norėjau pasakyti gražias pilo mašinos. Taip, prieš šukosinos derinau. Matau. Ai, nepristačiau, būsiu vyriausiasis komisaras Sidas Vandenydas. Labai malonu, jaučiuosi kaip tikram darbo pokalbį. Galim tada eiti prie tų tesnių klausimų. Kaip su pradinė pagalba, pirmą pagalbą, ne pradinė, ką aš jums išnikau. Kaip su pirmą pagalbą sekasi? Nu, gaivinti nieko neteko, bet susibintuot pirštą moku. Policijos darbė teks ir atgaivins žmonės. O tazerėsi? Tai laikęs ar nors matęs jį. Praeitą miestelį biškį teko pačiam Kautazerio, bet čia nesu. Ai, esi gavęs, ne? Gerai, Algi. Pasirašyk pažymėtus laukeliuose. Čia gali persiskaityti, jei nori. Na va, pasirašym darbo sutartį. Įdomu, koks atlyginimas šiai policininko. Ar įmanoma uždirbti, ar tiesiog čia for fun? Ar turėsiu vis tiek varyti skaldos pakapotą? Ar čia pas jūs viduje rūkoma? Pasrūko. Nus į langą kaip ir prasidaręs. Langą atidariau. Man įdomu, kokias ta medžiagas rūko, nes ten tikrai netrodo kaip paprasta cigaretė. Minska. Tai čia rūkai. Minska, kas blogai. Noriu tu? Adosi. Taip. Gerai, einam tada pasakymą, ne? Rodysiu tavo uniformą, aiškinsiu truputį apie policijos veiklą, ką reikia žinoti. Gerai, tai pirma tokia kaip ir mini taisyklė, tai visą laiką, kai išeini paskutinės duris, bandyk užrakinti. Aišku, kai pirma darbo diena, gali būti, kad ir pamiršė. Tai čia yra mūsų rūbinė. Man dabar persirengti. Jo, policininko drabužis. Tu pareigūnas. Ir trumpai apie ginklus bei tavo ekipuotę turimą. Pistoleto tu negali turėti. Tu gali turėti tik tazerį, prožektorių ir bananą. Reikia paskelbti rangais, ane? Jo. O nu pakako. Arba žiūrint pagal situacijas. Nu pakako. Apatinis stalčius yra tazeriai, prožektoriai ir bananai. Pasiėmė viską. Gerai, einu tada paskau, ne? Lipku žvairą. Vartus irgi su R-u minuku gali atrakyti. Kaip noro garsai. What the fuck? Čia biškį truputį merai, galim sakyti, kvailina mumis. Nu va, ką, ne pareigūnas, pareigūnas. Kur dabar riedam? Dabar riedam, galim papatruliuoti trumpam, jei nori. Ir tai reiškia ką? Ir tai reiškia, kad tu dabar gali stabdyti blogiukus, kuriuos matai. Tai dabar realiai galim pabandyti susistabdyti kažką. Jo, moki pristatyti, tau trumpai papasakot kaip. Pabarškinu langą, prisistatau, paklausiu, už ką sustabdžiau, ar žino, ir tada jau kalbuosi. Jo. Okei, okay, tai galim pabandyti kažką sustabdyti dabar. Galiu aš pasimti savo transporto priemonę ir tada galiu aš būti už vairo, kad jeigu pradės bėgti. Ok, tai taip ir padaro. Wow. Wow. Charlie 2-10-9 žalias BMW automobilis. Kas čia vyksta? Ai, čia meras tas tavo vieną daiktą. Ignoruok tiesiog, čia kartais tai bus. Pagiš matyti. Tuojam šiuo metu į Sandy miestą. Reiktų 10-7, jeigu yra aukštesnio laipsnio pareigūno. Jeigu nėra, pasilikite mieste. Ho. Matai tu jį? Ne, dairausi visur, nieko nematau. Supratau. Gal prasitestuojam tuos nuobaudas. Galim tada užsukti greitai PD, pratestuosiu tavęs lentelę. Gerai, dabar Shift ir G raumenukas, laikant abu juos, tu perverti žmogų prieš save. Gali pratestuoti manęs. Tai reikia ir bėgti į žmogų, ne? Arba tu vietoj gali stovintis taip daryti. Okay, duodu Algis. Dabar galiu pabandyti aš tą lentelę. Jo, gerai. Čia va, surakinė. Uždauži rankas. Bet trumpai dėl off-duty metu pareigūno buvimo. Off-duty metu tu negali užsiimti kraimų. Tai yra narkotikų buvimo, lokacijų ir taip toliau. Nu, aš vis tiek pareigūnas, tik tai, kad be aprangos ir nedirbu. Ar gali būti taip, kad su AMSU bendradarbiausim? 100%. Nu, kaip ir viskas aišku, jeigu dar kiltų klausimų, gal reikėtų numeriukas apsikeis, ne? O galiu duoti savo. Parašiau. Gavau. Tai dabar galim pasibandyti, tarkim, o aš noriu pabaigti duty. Gerai, pasimane. Sirengt aprangą visą laiką reikia rūbiniai. Čia gali
apsirekt. Off-duty galiu pasidaryti va čia, prie šito kompiuterio, bet nesiūlau dabar pasidaryti, nes tu reiksi eit ekipuotę pasidėti, o ekipuotę gali tik pasidėti būnant on-duty. Aš pasidedu visus tos tris itemus, jo? Jo, gerai, sėkmės. Sėkmės, okei. Okay. Žodžiu, tai gal biškį jums nelabai įdomus epizodas čia buvo, bet labai daug visko reikia išmokti. Tai man pravedė šiokius tokius apmokymus. Kitam epizode galbūt jau patruliuosime su kažkokiu patyrusiu pareigūnu, kuris mus apmokys dar labiau. Tai tiek šiam kartui. Ačiū, kad žiūrėjote, nepamirštum įvertinti šito video, prašykite nuo mano Facebook'o, TikTok'o, Instagram'o ir kaip visada, iki greito.